Princess. Ciao. Ciao. Nu ką, labas rytas visiems, dabar truputis po 6. Ir mes Madride. Jo, tai 12.5 valandėlės skrydis, niekas nevėlavo. Geras oras, be virpesių kažkokių. Ir dabar turiu kaip ir persėdimų į neklystų 4-5 valandas, tai tas gerai. Per tą laiką dar vlogas susimontuosiu. Nu, kaip visą laiką susakėm šių žmonių. Judam. Va, vaniškis. 11.55, Miunchenas, LH1801. Go to terminal T1. Alright. Šiaip tai aerouostas toks gan didžiulis. Ilgas, labai labai. Na gerai. Taip. Kiek čia tų aukštų? Eina, sa. Okei, sakė moteris, man reikia išeiti lauką, pasimti būsiką, kuris yra nemokamas, ir mane nuvežė į T1. Eina savo. Kaip ir čia. Žalias autobusas turi būti. Nu, dabar nieko keista, kodėl duoda persėdimui 4-5 valandas, nes, nu, pavažinėti reikia ir su traukinuku, ir su autobusu. Nu, dabar jau atrodo, kaip ir nereikės važiuoti. Nu ką, einam prisiregistruoti, žiūrėsim. Okei. Okay. Muchas gracias. Čiau. Taip šauni moteriškės atvarkė, bam, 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 čia taip, taip, čia skridė, jo, jo, bam, bilietukai yra. Vienas greičiausiai. Šiaip aptarnavimo šiandien tai geras, tikrai. Biški užtruko, kelis kartus mane čia pratempė, prašė butelį ištraukti naujai, tai reikėjo vėl visą sistemą naujai pereiti, bet kaip ir okei, praėjau. Hello. Hey, good morning. Thank you. Nu, lėktuvėlis netrodo pilnas. Dabar 2.5 valandos skrisim. Jo, reikės paskui per 3 valandos susisukti su bagažu. Nu, jį pasimti prisiregistruoti. Ir paskutinis skrydis. Dabar keista, kai nu, Madrido ir Vilniaus laiko skirtumas yra mažas, ten valandą ar 2. Tai taip keista. Nes jau tokiu metu, kai skambindavau iš Čilės į Lietuvą, tai jau Lietuvoje naktis vakaras būdavo. Nu, buvo truputį policijos, bet greit patikrino, parodžiau bilietus, viskas greitai. Dabar 07 takelį bus mano registruotas bagažas, aš jį turiu paimti ir vėl prisiregistruoti į Vilnių. Tada bus ramia galba. That's my baby. Okay. There's a ticket also. I just need to check in the luggage. Kadangi mano Androidas biški puliuoja su laiko, jisai kažkaip tas laiko juostas nepagauna. Tai gerai būtų gerai sužinoti, kiek valandų. Va, kiek valandų. 14.46, o mano skrydis 17.20. Nu tai turiu laiko, biški turiu. Aišku, sakė, tik tais likus valandai iki skrydžio pasirodys vartai, nes kol kas dabar nėra aišku dar kokie vartai. Okei, okay, sakau, jokių problemų, tai sėkmingai priregistravau. Turėtų paketėlis į kristi lėktuvėlį.
Nu va, grįžti į Europą prasideda BMW audinių era, ko visiškai nėra Pietų Amerikoje, visiškai. BMW, žinokit, nu, ant rankų suskaičiuo, turbūt kokią 10, turbūt maksimaliai 10 galėjau pamatyti, taip suskaičiavus per visą kelionę. Nu, gal daugiau, nu, maks 20 BMW-kų per 16 tūkstančių kilometrų tiek mačiau Čilėje. Audinių dar mažiau. Jo, pakeitė. Buvo Lufthansa, pakeitė Air Baltic. Vilnių, laikas tas pas išliko, kol kas rašo Gates G14. Tai ten. Man dabar taip toptelėjo mintis, kad turbūt per šitą visą paros laiką tasimasi po oro uostus, skraidimus ir panašiai, tai geriausias momentas iš tos paros bus, jeigu pavyks. Jeigu pavyks, dabar iš Miuncheno, kai skrisiu į Vilnių, pamatyti Dunojų. Jo, nes aš praskrisiu Dunojų, tai jeigu nebus kažkokių ypatingų didelį debesų, turėčiau pamatyti. Jeigu pavyks, tai bus žiauriai gerai. Bus man čia didžiausia dovana iš tos paros. Imkam į rytę. Tai einam į kiemą, ten kaukas bus galima nusimti visko. Jo. Tai sveikas. Sveikas, avyčiai, kur muzika? Į kiemę, koncertas organizuotas. Spausti. Čia jau be kaukių galima, ne? Eina savo, kai keista. Kaip keista su kepurė. Buvoju ir be kaukės. Kažkas ne to, kažkas ne to. Sveiki visi, esu Aurimas Valjavičius ir šiandien pradedu 8-ąją gyvenimo kelionę. Ir šiandien pasibaigė 8-ąją gyvenimo kelionę, kuri vadinasi Ugnikalnių takais. Dabar yra 12 valandų 20 minučių, 10 valandą vakaro, vasario 16, gegužės 15 diena, kelionė prasideda. Kelionė pasibaigė. Jau, lavonai. Home sweet home. Nice. Tik ledukų reikia. Ledų.
Bam, bam, bam. Mūsų darbas su Renaldu. Jo. Geras paveikslas. Jo, jo. Viskas po senovei. Viskas po senovei. Tai va, bičiuliai, čia gal nuėsniems sėkėjams, kas mane nesnei pradėjo sekti, čia yra mano kambarys, mano visa dušė ant šitų sienų. Ir ką, laukia visai nemažai darbelio, reikia išvinioti lavoną, reikia daiktus išsipakuoti, savo pasidovanojau skrybelaitę. Renaldo nupirkau truputį kitokio atspalio, kaip padėka už visus tos translėtinimus ir, žodžiu, komplikuotas situacijas čiliai. Ir viskas. 3 mėnesiai labai labai greit prabėgo čiliai. Dabar tikrai vakaras, aš jau biškį nusikalęs po 17 valandų ore, tai kažkokių konkrečių skaičių dabar nepasakysiu, bet ryt po ryt pasistengsiu pasiskaičiuoti tiek pinigėlius, tiek viską. Tada nuspręsim, kiek paaukoti gyvūnų globos namams ir visą šitą informaciją, gal kažkokius skaičius iš kelionės, kilometrus, sukilimus, nežinau. Tokių daugiau bendrų statistikų, kiek išleidau kelionį ir jo, tai truputį matematikos, manau, ryt, gal po ryt vlogę pateiksiu, nes žinau, kad jums įdomu, man pačiam įdomu, kaip čia viskas gavosi ir baigėsi. Na, bet kokią atveju kelionį sakau, kad užskaityta. 8 gyvenimo kelionė padaryta, įgyvendinta pakankamai pilnai. Ir taip pat ateities planus, irgi pasakysiu artimiausiu metu, ką planuoju daryti, panašiai. Dabar dar tokie bus pasimėtymai po rajoną, po Kauną, po Lietuvą. Bet labai greitai sužinosite, kas bus toliau. Tikrai jau labai labai daug viską apsidėliojęs. Daug apsidėliojau jau keliaudamas Čilėje. Tai, kaip sakoma, keep in touch, nepamirškit užsiprenumeruot kanalą, nes kontento dar yra taip plus 8 metami prieki. Tai dar jūs žiūrėsit, jūsų vaikai žiūrėsit, gal net jūsų anūkai žiūrės. Jo, tai kontento dar bus, tiesiog kiekvienam etapui reikia laiko, kada aš galiu atskleisti tą informaciją, aš nemėgstu visko susakyti iš karto. Čia kas mane iš seniau žino, tai žino tai. Bet kokio atveju didelis ačiū jums už palaikymą, kad tikrai labai labai daug gavau palaikymo žinučių ir visos kelionės metu tikrai buvo ta didžioji bendruomenė, kuri mane palaikė, laikė ir visai kaip tik gali pagelbėjo, tai tikrai labai didelis ačiū jums ir manau, man laikas eiti maudytis. Čiau bičiuliai!